dvigubo kūgio technologija. Dvigubo kūgio formavimas. Pirma, mintyse pastatykite dvigubą kūgį. Sujungite abiejų rankų nykščius su rodomuoju pirštu ir įsivaizduokite dvigubo kūgio dydį. Dešinėje pusėje esantis kūgis yra įėjimas į įvykius, kuriuos norite išformuoti. Kaip pavyzdžiui, nusiminimas, skausmas, nedarbas, šeimos problemos. Kairėje kūgio pusėje yra norimų įvykių rezultatas pagal normą. Sveikata, džiaugsmas, tenkinantis darbas, harmoningi įvykiai. Jungties taškas yra normalizacijos transformacijos vieta. Aš sutelkiu dėmesį į savo tikslą ir siunčiu informaciją iš dešinio kūgio į kairį kūgio pusę. Per kūgį susijungimą pastatome skaičių 8 kaip amžinybės ženklą. Aš įžiebiu 8 auksinę arba bet kokią kitą šviesią spalvą, kurios yra šventosios dvasios spalvos. Kaip suformuota informacija pasiekia susijungimo tašką, informacija virsta norma, kuri plečiasi akimirksniu per kairę dvigubo kūgio pusę. Skaičius 8 yra amžinybės ženklas. Tokiu būdu transformacija įgyja amžinybės efektą. Kaip transformacija bus baigta, kūgio konstrukcija išnyksta. Dabar padarome valdymą. Aš padariau šiuo atveju globalinį valdymą. Prieš save sujungę nykščius su rodomaisiais pirštais pastatome kūgį. Įsivaizduojame kūgį ir suformuojame globalinį tikslą, informaciją, kuris skamba taip. Tikslas – aprūpinti tautą, amžino gyvenimo šviesa ir didžiojo šeimos gynimo maršą birželio 15-17 dieną. Normavimas, kuris Lietuvos tautą ir pasauliui atvers aiškų žinių supratimą, naują tautos ir pasaulio valdymą. Ir kaip informacija suspausta bus perlita per 8, tada informacija įgyja transformaciją. Skaičių 8 mintimis apšviečiame arba tiesiog pasakome apšviečiu ir per akimirką išsiplečia globalinė informacija nuo šiandien iki begalybės. Ir jau mes kairėje pusėje turim laisvę, amžinas gyvenimas, naujas supratimas, visada būsiu jaunas. Nuo šiandien iki begalybės. Ačiū.